Sveiki visi, sveiki įsijungę 7bet nacionalinę krepšinio lygą Telšių sporto arena jūsų ekranuose ir čia visai netrukus prasidės rungtynės tarp Telšių ir Palangos Olimpo. Niekas ten prie jo nesuskubo baudos aikštelėje ir pavyksta Deividui Rasiui pelnyti pirmuosius taškus, o į tai savo atsakymą nepataiko ir Marius Sunkauskas atkovoja kamuolį. Šarūnas Valinka, labai gera greita ataka, puikus perdavimas nuo grindų, tikslus, čia kova dėl atšokusio kamuolio, Radžius atkovoja jį. Ir atakuoja pats iš tolimojus Radžius, pataiko jaunuolis Olimpo gretose ir Paulius Denisevičius. Rungtyniauja dabar, iš toli atakuoja taip pat, ką tik pasirodęs Tautvydas Baltrušaitis. Jis atmeta kamuolį Rasiui, Rasys nepataiko. Kovojo atšokusio kamuolio ir kaip dabar pavyksta Telšiams susikurti dar vis. Pats pasiima kamuolį Denisevičius ir iš karto aštrina žaidėjimą. Geras perdavimas ir kokį bloką dabar šiame epizode. Leščiauskas dabar pats iki galo ir demonstruoja varžovui, kaip reikia žaisti abiejus. Ernestas Bružas po krepšių, labai graži ataka ir čia reikia žinski, na jau reikia galvoti apie metimą. Kazakauskas, 2 sekundės atakai, Kazakauskas spėjo išmesti kamuolį ir pagaliau. Minutės per traukėlę atsilikinėjo 3 taškais, dabar jau 5 taškais pirmauja. Jakštas dar kartą iš vidutinio nuotolio ir Jakštas šiandien. Denisevičius, 4 sekundės atakai, Kazakauskas, vėl reikia galvoti apie metimą ir gelbėti ataką ir ją išgelbėja. Niekas net tarp jo nėra, čia Kazakauskas, atmeta kamuolį Valintai. Valinka iš vidutinio nuotolio atakuoja ir nuo lentos sugeba Palangos Olimpo komanda. Valinka vėl Baltrušaičius, šis dar kartelį iš kampo ir šį kartą Kazlauskas, 3 jo bandymas mesti tritaškį ir vėl metimas vėjo pro šalį, o čia ilgas Jakšto perdavimas, kuris virsta rezultatyviai ilgas. Turbūt, kad buvo visai logiška pamėginti paspausti varžovus nuo pat galinės linijos. Kavetskis greitoje atakoje 3 pasiekė tikslą, bet puolime atkovotas kamuolys. Antrasis šansas baigėsi dar viena klaida. Čia Kavetskis pats iki galo ir taip aštrina šiandien žaidimą. Tai, ko ir reikėjo šioje situacijoje. Čia Valinka pats atakuoja iš toli, Šarūnas Valinka. Nepasinaudojo Olimpas gerų šansų. Radžius prieš Budrį. Radžius dabar įveikia savo varžovą, atlieka puikų perdavimą po krepšiu ir Ovidijus Kalinskis. Valinka. Atmeta kamuolį į kampą prie tritaškio linijos Kazakauskui ir šis reikliai. Rezultis atkovoja kamuolį. Ir žaibiškai perėmė varžovą aikštės pusę Telšiai. Deividas ilgai nesiskiria su kamuoliu, reikia galvoti apie metimą, klaida. Ir Telšiai perėmė kamuolį, dabar rūksta į priekį, iki galo, į tas rezultis, taškai krepšį. Valinka, 5 sekundės atakai. Subotkevič, vidutinio nuotolio metimas. Šiandien tokių Subotkevič pataikė visą kalną kalęs. Dabar reikia vėl greitų taškų, greitų variantų. Telšių komandai Rasys prieš tai tritaškį pataikė, dabar metą atšokęs ir pataiko dar vieną tolimą Besimarčius. 5 sekundės Telšių atakai, Razutis iš toli atakuoja, nepataiko ir tai yra viskas, tai yra viskas. Palangos Olimpas iškovoja 10 pergalį iš eilės RNBet nacionalinėje krepšinio lygoje. Telšiai papuola į tokią situaciją, kurioje...